Dar mum iki tikslo 17,7 likę, tai einame toliau. Dar ne namo. Šis kalavijo formos paminklas yra skirtas Lietuvos Laisvės armijos brigados generolui Kaziui Veverskiui atminti, kuris garbingai žuvo kovodamas 1944 m. gruodžio 28 d. Čia mes priėjome senąjį Raudondvario tiltą, kuris yra menamas nuo 1914 m. Prasidėjus antrajam pasauliniui karui, tiltas susprogdintas ir daugiau neatstatytas. Nu ką? Planas 30 km yra, įvykiam, judu toliau, kaip sakoma. Dabar jau 6 valandos 35 minutės kaip kelyje. Kojos jau čia prasideda, aišku, pojūčiai, kad jau jaučiasi. Tai ir ta trasa visa tokia irgi su kalnais visokiais. Tai jau normalu, manau. Tai jau. Judam toliau. Ir po 30 km, kaip iš niekur nieko, šast ir užstrigo mano laikrodukas. Tai vadinamas mirties trikampis. Taip jau atsitiko, kad Garmin vartotojams po vieno atsisiųsto atnaujinimo pradėjo užstrigti laikrodžiai. Ir čia tokia kaip ir pamokėlė gaunasi, kad GPX failą visada reikia turėti telefone, nes matot, kaip gali atsitikti. Ačiū organizatoriams už šią galimybę. Tokie smagūs kalniukai dažniausiai įrengiami dviračių kalnų trasose, tai jau čia ta trasa ir eina čia. Na ką, ir aš kaip pavadinčiau šią vietą sveiki atvykę į džiungles. Oi, čia smagus tokie iššūkiai palandžiai po tais medžiais. O čia džiunglės šitos geros. Čia ir įkalnės neblogas. Ir sustot. Pasikeist bateriją, sustoji, tai labai greit reikia viską keisti, nes oda atrodo sulės gyva. O beveik išėjo. Geras džiunglės šitas buvo. Va, žymėjimas. Čia į kalnėlę smagi. Šitas keliukas, jis toks šiaip siaurokas, čia kaip praslinkinėja, tai taip sudėtingiau biški. O čia mes matome, kaip atrodo Giraitės ginkluotės gamykla, kuri buvo įkurta 2000 metais. Tai yra vienintelis šovinių gamintojas Baltijos šalyse teikiantis aukščiausios kokybės šaudmenis tiek kariniam, tiek civiliniam sektoriui. Nu ką, 35 kilometras, 7 valandas ir 36 minutės jau kelyje. Nebe tiek daug kelių liko, kaip pagalvoju. O šiaip tai, jo, kas virš 30, tai jau iššūkis, iš tikrųjų. Nes kažkada 35 buvau spendžiaus kelių įveikęs. Irgi per kalnus visokius viską, bet čia labai senai buvo. O dabar dar taip karšta. Bet nesiruošiu sustoti dar. Viskas bus gerai. O kalbant apie visą šitą 5 km distanciją, tai buvo džiunglių, kaip matėt. Žolės, dilgėlės. Bet tikrai aukštos. Šiaip neprašau, kad ilgas kelnes dėjaus, nes buvau pagalvojęs apie tai.
ten, kur bus karšta, tai aš jau nusišneku. Ten, kur nebus žolių, ten, kaip sakoma, atsiraitos kelnes, taigi. Bet kur bus žolės, tiesiog užsiraitoja ir eini. Manau, tas gelbėjo. Šiaip tai labai daug keliais iš tikrųjų veda dabar. Turiu omeny, kad ten, kur mašinas važiuoja, praktiškai jau gamtos nebėra. Mašinas irgi važiuoja, vos prasilenkia, atrodo, na šiaip traselė tokia biški ekstrem, sakyčiau. Nu, bet nieko. Reikia visokių iššūkių. Ar yra tas dalykas, kad nežinau, kaip kiti darot. Bet pavyzdžiui, yra kavinės aplinkui visą kitą, atrodo, galėtum atsisėsti ten, kažką suvalgyti, atsigerti. Bet kažkaip ta mintis vis tiek yra, galvoju, kad pradžiai reikia užbaigti su tom, ką turi kuprinėj, jei nieko neturėčiau, būtų kita kalba. O kai atsisėsiu, tai atsisėsiu, po to turbūt ir atsistot nebesinorės, nežinau, kaip jūs darot. Ar einat į kavinės, atsisėdat, pasėdit, po to einat, ar irgi varat iki galo su tom, ką turit. Čia įdomu sužinoti. O čia tolumoje mes matome 9-ąjį fortą. Šio forto statymo darbai vykdyti nuo 1903 metų iki 1913 metų. Tai moderniausias Kauno tvirtovės įtvirtinimas, kuris užbaigė pirmą 9 fortų ir 10 stacionariųjų baterijų gynybinį žiedą. O čia pažiūrėjau, kad keliukas rodė eit kairiau, biškinį ten nuėjau, bet tai grįžtu atgal. O čia saulės spinduliuose besimaudantis 9 fortas iš arčiau. Čia gal biški ir nuovargis davė savo, nes sukinėjau telefoną ir vieną ir kitą šoną, žiūrėjau, kur jie ėjo ir supratau, kad ėjo per žolę ten. Pagal 3 spalvų žymėjimą supratau, kad čia ėjo ir trumpesnės trasos, tai 10 ir 20 km. Šaunuoliai visi, kas įveikėt. Aštuonios valandos 36 minutės ir realiai prie 9 forto matėt, ten biški jau sunkiai susiorientavau, kur ten eit, nes pradžiai užsigalvojau turbūt ir nuėjau tiesiai, kur reikėjo iškart link 9 forto eit, bet po to padariau lanką tokį, ten atsidūriau, kur reikia. Bet po to galvoju, tai kur jie galėjo eiti, ar jie tikrai ėjo tenais, per žolės. Pasirodo ėjo. Tai va, po to vėl keliais, mašinos kur važiuoja. Po to jo, Lidlas buvo. Bet kažkaip per anksti dar save apsidovanot. Aš linkęs kažkaip pasiekti tikslą iki galo, o tada jau galime švęsti, kaip sakoma. Šiaip smagi traselė. Kažkaip pavyksta išgyventi. Šiaip iššūkiai tai nelengvi tokie, galiu pasakyti, bet jie užgrūdina, tai tikrai. Nu judam į finišą, kaip sakoma. Buvo ir tokių siaurų takelių apaugusią gražia žalia augmenija. Čia mes priėjome Vilijampolės Veršvų piliakalnį. Šis piliakalnis yra datuojamas 1 tūkstantmečio 14 amžių. Piliakalnio šlaitai yra statūs, siekia net 37 metrų aukštį. Taip pat gynybinis piliakalnis turėjo 2 kaimus, pirmosius Veršvus ir antrosius. O čia nuostabi panorama, kuri atsiveria nuo piliakalnio viršaus. Šis aukuras kasmet uždegamas bent 5-6 kartus tiek, kiek renginių vyksta ant piliakalnio.
o Kauno Santakos Romuvos vaidilė Julija Čiurinskienė atlieka čia baltiškas apeigas. Ant šio piliakalnio užlipti patogu 2019 metais įrengtais ąžuoliniais laiptais. O čia skydo formos ženklas matomas iš apačios. O čia už šitų garažų greit prieisim lankytiną vietą, tai yra meno siena. Ši siena turi pačių įvairiausių meno kūrinių ir žmonės čia sukuria spūdingus dalykus ir yra labai džiugu, kad žmonės tokie kūrybiški. Kaip sakoma, kiekvienas mes viduje turime kūrybišką sielą. Tik jinai prakalba tada, kai būna aplinkui jūs tyla ir ramybė. Ir reik tik į ją įsiklausyti. Šioje vietoje teko eiti ne per Romainių kalną, o šalia esantį miško takelį. Šis miško takelis tikrai daug geresnis pasirinkimas, negu eiti ten, kur mašinos važiuoja. Ir čia buvo ir smėlio, ir ilga tokia kalnėlė. Sunkiausia, sakyčiau, man gal buvo šičia prie 9 forto. Ten aš jau biškį straglinau, kaip sakoma, jau biškį mėčiausi, nežinojau ar ten eit, ar ne, bet kažkaip vis tiek. Ėjau, kaip sakoma. Tai šiaip trasa tai faina trasa, patiko ir kalnai, viskas, ta prasme, ir nuokalnis, ir atodanga ta graži. Ir džiunglių buvo, visko buvo, ta prasme, jaučiasi ant kojų, aišku, kad eita, viską. Šiaip smagu, ačiū, kad keliavot, ačiū, kad žiūrėjot ir susitiksim kitose kartuose. Laimingai. Na ką, draugai, štai ir pabaiga. Ačiū, kurie keliavot kartu su manimi visą šią nuostabią kelionę. Tikiuosi, buvo įdomu, kaip ir man pačiam, kažką pamatėm, kažką sužinojom, kartu pakeliavom ir į priekį žiūrint, turiu dar daug gražių idėjų. Ir jeigu ir jums patinka šis mano kuriamas turinys, kviečiu mielai užsiprenumeruoti šį kanalą ir maloniai kviečiu jūs keliauti drauge. Ant pačio galo tiesiog pabandykite užsimerkti ir ramiai įsiklausyti savo kūrybišką sielą ir kur jinai jūs nuves.